šermukšnį anapus mirgančio plento. Esu Nerijus Cibulskas. Iš ten kimba daugybė akių iš šio pilko palto atlapus, riekia per pusgiliu pritemusių raudonių. Dirbu šioje bibliotekoje. Ir narkozė dabar būtų tuščias pamušulas pojūčiams. Grūdinto rudens instrumentai lyšteli odą, pasiskonėja, krinta atgal į spirituotą nežinios skystį. Šiuo metu mano pareigas yra darbas saugyklose. Kągi, pats suklupau viduryje neišvengiamo skrodimo. Jau seniau prieš pat stojimus į universitetą aš tokią mintį turėjau studijuoti bibliotekininkystę. Tik jau pasakyk man, kuomet visa tai taps pakankamai tikra. Jaučiu, kaip suglamžyti sparnai pamažu atveria manuosius, čia pasirink audinius, raumenis, metus. Galiausiai įstojau filologijos studijas. Tai ir bus tos rugsėjo legendos apie jaukias ligoninės, iš kurių beveik nesugrįžtama. Ir mano santykis su biblioteka galbūt tuo ar buvo paskui pasibaigęs, kol galiausiai šiais metais, šį pavasarį, tiesiog atsirado galimybė įsidarbinti bibliotekoje ir tas santykis vėl kažkaip ir atsinaujino. Ir tolumoje tik sunkus medžiai. Jie anapus mirgėjimo, skubėdami lipa per ploną įpjovos ribą ir kartais numina per žemai pakibusi dangų. Tarkim, statybininkas. Taip, jis įstato namą, jis įdeda plytos prie plyto, jisai mūryje. Ir jeigu jo paklaustų, ką tu čia veiki, jis įskaito, aš esu statybininkas. Ir tai nebūtų joks melas, tai būtų tarsi realybė. Bet jeigu tu rašytum kažkur atsisėdęs parke ant suoliuko arba ten kažką, tai ir pridės prie drungus ir skaitų, ką tu darai, skaitų, aš rašau už patas. Tai kiek procentų patikės statybininkų, kad jis yra statybininkas, ir kiek patikės žmogelių sėdinčių ant suolelio, kad jis yra poetas. Ar aš galėčiau save apibrėžti kaip menininku, čia yra du dalykai. Jeigu dabar aš pasakyčiau, kad aš esu poetas, kažkas iš šono žvelgdamas, žinodamas mano kūrybą ir visą kitą, ir tarkim, galbūt nepalankiai nusiteikęs mano atžvilgį, skaitų, jo, šitas tikrai yra poetas. Koks jis čia poetas? Antra situacija, jeigu aš pasakyčiau, aš rašau, bet aš nesu poetas. Tai irgi būtų tam tikras pasikelimas, nes paprasčiausiai žmonės galvotų, tai gerai, tai ką tu siemi, ko tu veiki, tai tu laisvalaikiu tiesiog sėdi rašinėjai, bandai kažką, tai būti kažkuo. Ir tai yra du dalykai ir vėl, gal geriausia yra būti kažkur per vidurį, to tokio neapibrieštoj būsinoj, be kažkokio apibrėžto pavadinimo. Negalėčiau sakyti, kad tarkim nėra kažkokių tai periodų, kuomet tu rašai ir kuomet tu nerašai, tie periodai visą laiką būna. Rašymas neįmanomas, bent jau mano atveju, kiekvieną dieną, neįmanomas, tarkim, kad ir kartą per mėnesį. Bet kai tu sėdi rašyti, kiekvieną kartą jau pradedi suvokti, kad tu tam tikrą ritmą rašymo tu turi. Ir dažniausiai, kas keista pas mane, tai ritmai būna kas keletą savaičių. Bet tiesiog taip, vaikštai, kažką veiki, kažko užsiemi, kažkur būni. Ir staiga, arba ateina kažkai pirmo eilutė, arba niekas neteina. Arba tiesiog tu grįžti namo, įsijungi kompiuterį, sėdi prie kompiuterio ir žinai, kad tai yra tas vakaras. Nežinau, dažniausiai tai rašau arba savaitgaliais, arba tai būna vakarai. Ne naktis, nesu tas tipas poetų rašančių, kurie tiesiog laukia įkvėpimo naktinio, ten kažkokio, tai sėdi iki paryčių, maukia kavą, rūko cigaretes ir bando išbarbent kažkokį tai tekstą. Visas vakaras lyg prieš egzaminą. Dviejų priešnodžių maišymas galiausiai tik sustiprina pasenusi nuodą. Jo sandarios kolbos, kalbos rusija. Ramybė taip tvirtai savim patiki, kad girdim, kaip už grubios buto širmos mylisi du atskiruose kambariuose nuskendę sapnuotojai. Po valandos jų tikrai pasiges. Tik priešpilnis jiems meta besvorį inkarą, šis sudaužo įstiklintą balkoną, ne vienas nebepakyla. Jų platumos ir ilgumos už bet kokio žemėlapio ribų. Tavo tuščias veidas patvinsta nuostaba. Akis tartum iš kaulinių domino plytelių. Klausaisi didžiau nei bet kada. Lyg žinočiau, sapnuotojų kūnai kažkaip mums priklauso. Nežinau, ar gali būti menas tas dalykas, už kurio reikia griebtis, kad tu galėtum išgyventi, kad galėtum pasitraukti iš kasdienybės ir tiesiog, va, šiandieną eisiu į parodą. Arba šiandieną
tarkim, bus kažkoksai spektaklis, kurį norėčiau aplankyti, koncertas, knygos pristatymas. Aš manau, kad menas yra tai, ko tu nesigrebi kiekvieną dieną tam, kad išgyventum. Kad tau taptų kaip savotiškas papildas, kaip ir kokių nors vitaminų gėrimas. Tu niekada nepakeisi realaus maisto ir vitaminų vartojimu, papildų vartojimu. Dėl to aš manau, kad menas visą laiką turi būti susiliejęs su ta realybė, kurioje tu gyveni. Menas yra kita realybė, tai savaime suprantamas dalykas turbūt. Tokių apibrėžimų yra aplinkui daug. Tiek įvairiausiose teorijose, tiek apie tai šneka ir tie patys kūrėjai, tie patys rašytojai, poetai, kiti menininkai. Tu pats visų pirma esi rašantis ir tu pats esi pirmasis savo teksto teisėjas. Ir čia neseniai kalbėjome su draugais, diskutavome tokią temą ir, pavyzdžiui, literatūroje. Rašyme gali būti, tarkim, progresas, tarkim, ar... Žinoma, tu pats progresuoji savo atžvilgiu visų pirma. Nes kaip ir minėjau, tu teisi savo tekstus pirmiausia, tu esi didžiausias savo tekstų kritikas. Aš negalėčiau sakyti, kad man rašymas yra darbas. Bet negalėčiau sakyti, kad man tai yra tik tai yra hobis. Tai yra kažkas truputėlį daugiau. Galbūt tame tarp tų dviejų dalykų tarp esantis reikalas. Pirmiausia, kad tekstas gimtų, tai būtina sąlyga irgi visiems turbūt žinoma. Tai yra vienuma, tai yra ramybė, vienatvė kažkokia tai savotiška. Tavo susikurta arba tavo natūrali vienatvė, kurią tu patiri, čia turbūt didelio skirtumo nėra. Svarbiausia, kad aplinkui niekas nešurmuliuotų, nebūtų trukdymų pašalinių ir visai kitų. Tu net kartais nežinai, ką parašysi. Aš sakau, kiekvieną kartą tekstas gimsta visai skirtingomis aplinkybėmis. Iš aplinkos, kaip ir minėjau, bendravimo su žmonėmis. Kartais gali būti kažkokia spalva pasufliruoja tiesiog, kad tu turėtum rašyti. Garsas. Apologija. Jeigu po turiu varną, o gėda varnėna, aš turiu kovarnį. Vientisa lydinė aiškiausios pavasario nakties. Paukštiška padara, bėgiojanti pačiomis mano rašmenų viršūnėmis. Jis nevirs baimę reiškiančių simbolių, netaps, kaip buvo pasakyta, žodžiu. Nors pats kaip švino litera, snapu įsikimbanti į kovo sniegą, kuris netirpsta. Jeigu Transtriomeris kviečiasi šarką savo poezijos burtais, aš kviečiu susigūžusi paribę pranašą. Dangau, koks tu vis dėlto lėtas. Skaitai iš minkštų foliantų vėją, skubi paskui vieną pasprukusi tašką. Tai iš prietemų išlankstytas paukštis, be savo giesmių giesmės, be sparnų, kuriais pagaliau patikėtų. Man patinka skaitimas, man patinka būti tarp knygų, man patinka tiesiog vaikščioti saugyklose, žiūrinėti, atrasti kažkokių naujų vietų, atrasti naujų fondų, atrasti kažko to, ko tu niekad nesimatęs, skaitęs ir visa kita. Mums yra apie 10 žmonių, kurie tuos užsakymus vykdo. Aš net nežinau, kaip tą paračiuką pavadinti. Tiesiog mes gauname užsakymus pagal šifrus, pasiskirsti pagal aukštus, pagal viską, mes tiesiog ieškome tų knygų. Ir kas įdomiausia, kad iš tikrųjų dažnai būna, nustebina skaitytojų poreikiai, skaitytojų dėmesys vienom ar kitom knygom. Kai žmogus susisako knygą ir tai nuėjus ieškoti, tu ją surandi. Ir staiga netikėtai prie tos knygos, kurią tu jau jėmi kaip užsakymą, atsiranda viena ar kita knyga, kuri tau pasirodo įdomi. Tiesiog va taip atsitiktinumo dėka tu tą knygą paimi ir užsakovui, ir pasiėmė kitą knygą savo. Kartais būna įdomių knygų, kurias užsisako ir patys skaitytojai. Tada tuomet laukia, kada jinai bus gražinta, jeigu būna vienas egzempliorius ir galiausiai knygą pats pasiėmė skaityti. Uždėkime žvaigždės savį, kad neklajotume pasaulio jūromis vieni dar per anksti. Paminti, sutrypti, ieškota, paleisti, kai turime naują į seną iškeisti. Monada tai yra vis dar neužsibaigiantis mano gyvenimo etapas. Monada yra mano ir dar dviejų draugų repo grupė, kuri įsikūrė jau dabar sumimuoti, turbūt 2005 metais. Ir monada yra toks etapas, kada man labai, turbūt labiausiai
suintensyvėjo rašymo procesas, kuomet pradėjo kilti daugiausiai klausimų, kas aš esu, ar esu žmogus, kuriantis muziką, ar esu žmogus, kuris rašo. Šiuo metu muzika, grupės gyvavimas toks yra labai tokios stagnacijos būsenų ir įrašai netokie dažni, kaip norėtume galbūt, ir jau nekalbu apie koncertus, pasirodymus ir visą kitą. Tai, su kuo aš savotiškai augau, su kuo jau į priekį, kūrybiškai, ir manau, kad tai bet kokiu atveju, bet kada gyvenime, kad ir kokio amžiaus sulauksiu, kiek man metų bebūtų visą laiką, tai man bus pats geriausias prisiminimas ir tam tikra patirties kasyklą net nežinau. Mano mėgstamiausia knyga pati pačiausia. Mano mėgstamiausia knyga. Tai yra poezijos knyga švedų poeto, dabartinio švedų poeto, Nobelio premijos laureato šiuometinio, Tomo Tranströmerio. Knyga išversta lietuvių kalba, prisiminimai regi mane.